Ir Kanada. Savaitinis jo po truputį irgi keliauja į viršų. Vėlgi matom tokius spigliukus gražius, rodančius, kad į apačią mes nenorim. Taip, anksčiau ir vėliau mes iškeliausim greičiausiai į viršų, bet dabar mes sutingam tam kūno ir spiglių linijos. Ja. Kol kas žiūrim pirkimą, bet ja, jeigu žiūrėt atkreipdėmės į savaitinį grafiką. Va. Čia yra tokios geltona ir žalia linija, taip ir yra va, gan gražus lygis, kur mes gan ilgai stovėjom. Taip. Toks. 11 žvakių, 11 savaičių mes čia prastovėjom. Na, jeigu mes vėl čia įeisim tą, surasim čia savo pasipriešinimą, taip, tai vat irgi galimas stovėjimo variantas, kad į viršų mes neprasimušim. Nors dabar teoriškai, nors tie žema, naftos pabrangimas turėtų būti, ir, nu, šildymo sezonas, taip, na, ir teoriškai nafta, kai brangsta, tai Kanada auga, Kanados valiuta, taip, tai vat, nu, gali būti, kad tas su resursu, tai susijęs fundamentas, sakysim, taip, gali įtakoti, ne technika. Dieninis grafikas, pramuštas projekcija, jo, ir nieko baisaus, mes galim ją perstatyti. Vėlgi, atkeliavom prie violetinių tų linijų, taip, medianos, nu, normalus atšakimas nuo medianos buvo, va čia, šitoje vietoje. Taip, nu, geltonas nutrinsiu, kad netrukdytų. Normalus atšakimas nuo šitos medianos buvo, taip, nu, galim jau čia ir neatšokti. Bet, sakysim, vėlgi tas lygis, va čia, taip, kuris duodavo daug atšokimų. Jisai vis dar galiojantis ir gali suveikti savo tą irgi juodą darbą ir pat, nu, nusiųst Kanadą į apačią. Gan žemai, iki palaikymų, tai tikrai iki palaikymų linijos, tai vat irgi diapazonas, sakysim, pačios, tai bus kažkur tai kaina 9,8,80, 9,8,90 galbūt, va, į apačią gali laisvai nusiųst Kanadą. Tai nuo apačios čia galima pirkti, 9,8,70 kažkur tai, o nuo viršaus selinti ir kad nepražipsuot, sakysim, kaip su Zelandu pražipsuotas diapazonas, kad va tokio va, irgi dalykas su Kanada nepražipsuot. Jo, atstumas čia apie 100 punktų, 150 galima paprekiauti. Gan puikiai, gan smagiai. Aš keturi periodas. Oi, čia dar kažkas išbražyta. Pribražysi, kai grafikė, to trint. Kanalą atkartosim. Op. Viskas. Nu, ką mes turim? Mes turim prilimpimą prie šitos linijos projekcijos, jo ir nenorą važiuoti apačią. Jeigu dar mes čia visą naktį pastovėsim, neatšoksim, tai nebaigtas ciklas vėlgi galimas pramušimas į viršų. Galimas pramušimas į viršų laisvai. Kol kas, žiūrint į šitą spyglį, taip, nu, 14 punktų spyglis, aišku, ketvirtukas dar neuždarytas, na, bet 14 punktų toks spygliukas rodo, kad, nu, vieta dar galiojanti ir dar čia kažkas laikoje. Taip, galimas važiavimas į apačią laisvai. Iki kur? Iki kažkur tai 9,970. Čia galima pabandyti užpirkti vėl ant grįžimo ten į viršų. Jeigu vyks pramušimas, išeinam į nulius ir parduodam irgi į apačią. Nu, variantas labai paprastas su ketvirtuku. Valandinis periodas. Gražus spigliukas, valanda gražiai uždaryta, taip, antra valanda irgi spigliukas į apačią, rodo, kad nelabai nori važiuoti į apačią, taip, vėlgi, va tokie, nu, dalykai rodo neapsisprendimo valiutos, jinai nežino, ką daryti, taip, ko klausyti ir kur važiuoti. Taip, pažiūrim, kaip vyksta judėjimas ir
Korekcija, agresyvi, važiuojam toliau, labai agresyvi korekcija, važiuojam toliau, jau užlindom iki 38, nedaeinam, taip, nu, galbūt ir teisingiau būtų, nu, kažkokios kitos vietos antifimą, bet, nu, nėra čia. Kažkokios kitos vietos, paprastai neteinam iki 38, kažkoks lygis čia laiko. Ir dabar vėl grįžom prie 23, atnaujinam biškį judėjimą. Taip. Truputį čia 2 ar 3 punktai. Ir dabar iki 23 nedaeinam, nenorim. Nu, greičiausiai važiuosim kažkiek tai dar į viršų, nors noras važiuoti į viršų nelabai toksai ir aiškiai matomas. Ką čia padaryt? Nu, sunku kažką tai patart. Nu, čia parduot dar kartą nereikėtų, nuo šito spigliuko, taip. Techninės linijos, nu, kažką galima čia sugalvoti, aišku, bet ant tiek tai bus netvirtas dalykas, kad, nu, gal geriau ir negalvosiu. Pagal valandinį, nu, geriau išlaukti, pažiūrėt, kas bus. Čia vien toks būna tokių atvejų rinka, kad reikia su valiuto palaukti, duoti ją apsispręsti ir parodyti, ką jinai nori daryti. M15, aišku, čia važiavimas, trendukas į viršų. Taip. Vėl pramušo grįžta bai iki čia, nu gal 19 punktų neverta, o dabar salas ir 26 punktų į apačią, čia bai. Tokie variantai. Na ir dar. Nu jau, kol kas korekcija ir kol kas dar greičiausiai važiuosim į apačią. Taip, šiandien tiek, kitą kartą. Nežinau, ten ketvirtadienį Bernankį vakare šneka. Ar verta prieš Bernankį susirinkimą kažkokį daryti, ar neverta, neįsivaizduoja. Gal verta aptart, Fomts aptart, Kinga. Gal pabandom ketvirtadienį 5 valandą tada susirinkti, jo, pašnekėsim kažkiek. Tai. Gal techniškai nieko neprognozuosim, bet Kinga jau apie Kingą paplėpėsim apie Fonts sprendimus ir taip toliau. Gerai, tada kita apžvalga, ketvirtadienį 5 valandą čia.